Na, nereikia žiūrėti pabaigą. Džiaugiuosi, aišku, kad sugrįžom į rungtynės, bet reikia žiūrėti visas rungtynės. Manau, kad turėjom geriau sužaisti ypatingai pirmąją rungtynių pusę, kur perlaikėm kamuolį, lietai reagavome situacijas ir tikrai manau, kad mes bent galim tiek gintis, tiek pult geriau. Ar kalbate apie tą perlaikytą kamuolį, ar Lorenzo Williamsas pabaigoje per daug ėmėsi lyderio vaidmens? Ir tas, nebūtinai čia viskas suverstant Lorenzo, bet buvo situacija, kai buvom pasiruošę, turėjom dalintis kamuolių, antroji pusė Utena šiek tiek pakeitė gynybą, vėl per minutės pertraukėlę tam atrodo davėm direktyvas, bet tas neveikia ir, kaip sakant, Utena išlaikė mūsų iki rungtynių iki galo ir galė savo aikštelį laimėjo. Benas Medžinas gana vėlai iššovė, Kšištofas Lavrinovičius baigė rungtynes, na, sakykime, nesėkmingai. Pritrūko ir šių žaidėjų indėlio? Pritrūko, jeigu pralaimėjom, kažko pritrūko. Aišku, yra ir žaidėjai, kurie jos keičia, jeigu šitiem neina, bet eilinės rungtynės vėl metam gana mažai baudų ir tikrai turėtume būti agresyvesni. Treneri, per pastarąsias ketverias rungtynes, 3 pralaimėjimai ir dabar komandai reikia šiokios tokios pertraukėlės nuo krepšinio surikiuoti gretas. Kaip čia yra? Gal atvirkščiai, mes kaip tik turim didelius tarpus iki rungtynių ir kai rungtynės sekdavo rungtynės, gal mes buvom geriau tame rungtynių ritme, o dabar turim visą savaitę pasiruošti ir po to savaitės kažkaip neįtaikom. Komandos naujokas Porteris Trupo šiandien debiutavo, šitaškai, kaip vertinate jo debiutą pirmosius žingsnius Lietkabelyje? Na, kaip pirmas rungtynės, tai neblogai. Buvo gana įtemptų momentų aikštelė ir drąsiai ėmėsi ant savęs, tai manau, kad pirmą rungtynę blogai.